Sibet lašybos. Neatsakingas lašimas gali sukelti priklausomybę. Aš atsimenu, žinai, kokį momentą iš tavo buvimo ryte buvo, atsimenu, spaudos konferencija Kurtinaičio prieš rungtynės ir sako, Normantas skolino Mikėdainius. Mhm. Ir tu sakai, nepasituosiu, bet išvažiuoju tam, kad, žodžiu, sugrįžčiau. Ai, yeah. Tai tuo metu tu taip ir žiūrėjai tą situaciją, ta prasme, ar čia yra frazė tiesiog, žinai, dėl pasakymo, ar tu realiai tikėjai, kad išvažiuoju, sustiprėsiu, sugrįžčiau. Nu, tai taip, nu, tai jo, tai kam tada pradėti žaisti šitą krepšinį profesionaliai, nu, taip, jeigu tiesiog šiaip, nu, tai vis tiek, nu, bandai tęsti, tai tobulėti ir sakai savo, sakai kitiems. Kad tu patobulėsi ir grįžti, taip galvoju, nu, tai, aš manau taip, tai. O tas paskolinimas tau šiaip, kokių emocijų tuo metu davė, ar tu išrėjai tai kaip į šansą, ar tu tau buvo truputėlį gal pikta, kad tu neįsitvirtinai, čia gaila? Jo, truputuką gaila buvo, kad neįsitvirtinau, bet, nu, aš ir suprantu ir trenerį, ir tą komandą, nu, tai ką, aš ten gal būčiau nedavęs kažkokio ten wow efekto, bet, nu, tiesiog neįsitvirtinau aš. O Kėdainiuose tai gerai, kad pasistažavau. Tą pusmetį, nes nu, man reikėjo to, tai vat. Bet šiaip, kai turite tos porą metų bandėjai, ne, kabintis, mm-hmm. jaunas būdamas, tai buvo apmaudu, kad tu tik šansų kažkai didesnių nesulauti, atrodo, gal ir stengias dirbė, nu, ne, tu darai iš savo pusės, ką gali tuo metu, bet nu, vat, nėra ir nėra, nėra ir nėra, atrodo toks gal, nu, kaip ne visai beviltiškumas, bet toks nusivylimas, gal savim, gal viskuo. Kažkiek tai faktas buvo, visokių minčių tavęs ir savim, ir aplinkiniais, ir ten gal treneris galbūt galvodavau, kad neišleidžiu specialiai, bet nu, taip nėra, nu, tiesiog, nu, tuo metu nemato tavęs ir viskas, nu, čia jau esi tu 11-12 žaidėjas, nu. Ten daug efektingumo ten to aikštelį neduosi. Galbūt ten kažką galbūt pabandžius ten netyčia, gal man iššovus, galbūt ir būtų buvę kažkas, bet nu, kadangi nebuvo to pabandymo ir nieks nežino, tai. Tai ir aš pas nežinau, tai vat. Tai gerai, kad pažaidžiau. Kėdainiuose. Bet tu šiaip, tik vieną, kai turi, tai gauni progą išeiti aikštę, žinai, kad turi tas kelias minutes, ir kad vos nesusidirbsi, nebeišeisi, ne? Yra per tas minutės tokia įtampa dviguba, kad, taip, nu, ta prasme, arba aš dabar pasiraudau normaliai ir padarau, ko man reikia, arba pasistengiu daugiau, nu, arba tada sėdėsiu į ten jo, tris rungtynės į priekį ant suolo ir nieko nu, negausiu. Tai tampėlė ir būdavo, tai faktas, kad. O kaip tvarkydavai su šitais visais? Nu, dalykais? Nebuvo taip, kad aš jau ten labai gerai tvarkyčiausi. Ta prasme, man tiesiog reikėdavo žaisti ir viskas, aš galvodavau, kad man reikia žaisti ir viskas. Eidavau treniruotis, aišku, daugiau. Papildomai, tiek iš štanginę, tiek į, va, į areną ir dirbdavau, nu. O, kaip sakyt, reikia palaikyti savo formą, kad kitur išvažiavus galėtum parodyti, ką gali. Nes jeigu tu nieko nedarysi, tiesiog nuleisi rankas, nu, tai ką tu ten. Tu sulauki šanso, nu, nuvažiavęs, tu nepažaisi, nes tu nežaidai prieš tai visiškai. Tu žaidybinės praktikos neturi. O tau reikia atidirbti tam, kad bent jau individualiai susimestum, kažką padarytum. Po to jau komanda, visame komandai padėtum, po to jau ateis tavo žaidimas. Daug papildomai šiaip dirbdavai kažkurio metu? Nu tai jo, tai vat, kai atėjau į rytą, kai mažiau tekdavo žaisti ir perlė, kadangi daug minučių ten gaudavai, tai ten būdavo taip, kad tik tais, kad tam tikrom dienom padirbdavai daugiau, tiesiog su visais. O čia jau papildomai reikėjo eiti ir prieš treniruoti, ir po, ir vietoj treniruotės, ten kokio nors ten rytinės, ten visiems optional, o tu eini, kaip sakyt, privalomai, tai vat. Tai jau tai dirbdavau. Ir dabar tar kažkaip padirbanu, tai o šiaip tu buvo tokių treniruočių, kad tu susinervinęs, vat, ateini, ar tau kažkas neišėjo, ar ten negavai laiko, nu, būna ant emocijai nesportuot. Mhm. Ir lieki tol, kol ten, nežinau, nenusibaigsti pasakyti, nu, ten keliom valandom, kol ten vos neišjaustau šviesą, žinai. Aš manau, kiekvienam kažkiek yra buvę toks periodas. Aš manau, buvę. Kad vis tiek nuvarai iki tol, kol eina, tai čia not normalu. No. Būdavo, kas stabdydavo tave kažkurio metu, trenės įdavo, ta prasme, ne, nebuvo, ta prasme, aš nemėgstu tas būt, kur ten, nu, aš netoks žmogus, ta prasme, nerodau, kad aš sportuoju. Ta prasme, nu, man nereikia, kad ateitų žiūrovai žiūrėtų, kad aš sportuoju, ta prasme, ten treneris matytų, kad aš sportuoju. Ne tas, kur Instagram, aš netoks, kad ten, ne, jo, aš netoks žmogus tiesiog, nu, man nereikta. Tai niekada nebūdavo taip, kad ten atėjant treninti tavo įvykštį. Ten būdavo, nu, kartais, jeigu daugiau žaidė, tada ir va, išvaro, jeigu ten eini sportuoti, žinai. Jeigu daugiau žaidė, ten atėjant kokią nors optional. Bet
Kaip šiaip tuo metu tvarkėsi iki to išvažiavimo į Kėdainius, kuris turbūt to pasitikėjimo daugiau pridėjo, iš kur tu jo sėmėjais? Tai... Kad jo neprarast per tą sėdėjimą ant suolo laiko, per tas treniruotės, kad... Tai iš to darbo, tai kaip ir minėjau, nu, tai čia vis tiek, tu žinai, ką tu maždaug gali, kad tu galėtum duoti kažkokį komandą, kažkokį indėlį ir tiesiog jį dirbi ir lauki savo šansą. Paprastai labai. Kiek svarbu, nežinau, buvo tavo šeimos ar artimųjų draugų tuo metu kažkoks palaikinimas, palaikinimas. Tai aišku, tai dabartinės mano žmonos, tai palaikymas buvo labai svarbu, nes jis vis laik buvo šalia, tai ačiū jai, taip pat aišku ir tėvų, draugų, čia kompanijos, tai taip pat, tai tas palaikymas labai yra svarbus, apie tą kad nesugriūt. Taip, apie tą išvyką į Kėdainius, kiek daug į tavo, kiek tuo metu tavo buvo svarbi reikalinga, kad tu gautum tų minučių, gautum to žaidimo, kiek tu didelis gal malonumas buvo apskritai, jo, eiti ir žaisti daugiau. Ten aš atsimenu, jo, buvo tikrai tas malonumas bent išbėgti, dabar, žinai, 20 minučių išbėgi, jau kažką padarai jau gerai, aišku, ten nebuvo kažkokia ten statistika pas mane vau, ten ar dar kažką, kad aš ten patobulėčiau, kad labai ten per tos, bet man reikėjo tiesiog to žaidiminės praktikos. Ta, ką aš dirbu, nu bent jau, nu pasižiūrėt, kaip yra. Nes individualiai vienas yra darbas, jeigu tu metus visus individualiai dirbi, nežaidi kas iš to. Tavis metu žaidybinės praktikos tiek reikia. Tai va, tai ta žaidybinė praktika buvo, vo, gerai, kad buvo jinai. Bet pats su metu nebuvo, kad vat gaunu laiko, tai dabar vat, nežinau, pykstu ant savęs, kad nepavyksta gal pasirodyti tiek buvo, gerai, kiek galėčiau. Buvo. Tas kraštutinumas, žinai, iš pradžių gal džiaugiesi, kad išbėgi, po to galvoji, plemba, nebeužtenka, žinai, kad tik išbėgti. Aš noriu būti, kad būtų viskas perfekt, taip sakant, tai žinai, visą laiką norisi to, tai visą laiką norisi geriau, taip esame sužaidė taip, reikia geriau, žiūri savo klaidas, žiūri video, analizuoja ir viskas, nu tai pušini save irgi. Kas jei ne tu tave pušins labiausiai, dabar nu tik tu, nu, tai, tai vat. Pala, ta sezoną sudėkėrstis nebuvo su tavim? Jo, jo, jo. Ir jie toks žmogus, ne, tvarės, kuriam labai, nu, kuriam, ir kuriam labai reikėjo to laiko tuo metu. Tai, šiaip, faina hebra buvo ten. Ja. Ką man galiu papasakot Maldūnas, apskritai? Nu? Maldūnas buvo, Sedekirskis, Matulis Gintautas, buvo ten tų fainų vyrų, tai fainai ten buvo. Bent jau Rūbinė buvo nerealiai fainai. Ir tuo pačiu, kad mes ten alė pakėlėm tą Kėdainių lygį, tipo išėjom į play-offus alė. Nu, jaunimėlis vis tiek kažką. Smagiai buvo. Ale pakėlėm. Ne, nu vis tiek, nu, tai top 8 išėjo, nu tai ką, nu, ne visą laiką išeina Kėdainiai. Nu, ne visą laiką, nu, į top 8, nu, tai va. Bet jūsų, jo, vat, kaip tu sakai, tokių talentingų jaunų žaidėjų no. buvo. Ir atrodo, plemba, Kėdainiuose, žinai, žaidė, kur top 8 jau atrodo pasiekimas toks, nu, jo, toks tiek išmadys šia... dviejopas, žinai. Nu, bet ten aš atsimenu, jo, smagiai buvo ir Neptūną, ir ten Lietkabelį atsimenu pasidarėm, dar kažką, ir smagiai taip kažkaip, nu, smagu buvo. Smagu prisiminti. Kurio šiaip momentu va, tavo profesionaloj karjeroj visoj LKL'e turėjai kažkių abejonių didžiausių savim? Tai ar po traumos, ar po to sezono, ar po kurio taip aš labiausia. Manau, kad gal po Kėdainiuose buvo truputuką, žiūriu, kad aš ten kartais pastraglinu, kartais aš geriau sužaidžiu, toks nestabilus, aišku, visko būna ir dabar, bet maždaug jau žinai savo save, o tada nepagavau, kokio aš esu čia lygio, kaip aš čia galiu žaisti, kaip ką, tai va toks biški buvo. Gal man NKL'o tada jau galvoju pasižaisti, ta prasme, nu toks jau būdavo, nu toks čia buvo. Čia po Kėdainio, ne? Jo, po Kėdainio. Ir pačiuose jau Kėdainiuose būnant, ta prasme, tokių minčių visokių Kėdainiuose būnant, tu galvoji, gal man NKL'o pasižaisti? Ne, nu ta prasme, Kėdainiuose būnant, aš jau taip galvoju, gal kitą metrą reikia, ta prasme, nu ten, gal taip, gal anaip, nu čia visokių minčių buvo. Taip pat ir po tada, kai susilaužiau tą pėdą ten irgi ten. Jau niekam nebereikalingas atrodo, buvau galvoju, kas čia bus, žinai, dabar tai. Tai vat. Koks tas jausmas būtų niekam nereikalingos po traumos? Ta prasme, tai yra žiauriai blogai, ta prasme, atrodo, nežaidė kurį laiką. Tau ir taip sunku yra, ir tau fiziškai reikia atstatyti ir viską, ir tau reikia to žaidimo, bet šansų tai nėra. Žinai, nu, tai va, tai atsimenu, ta vasara buvo, kai Prienuose buvau tam peržiūroj, ir po to paskambino Purlys. Ir tada... Nuvažiau į Lietkabelį ir va, prigijau prie šito žemės, kaip augalas. Akmenėlis žemės. Ja, ja. Akmenėlis prigijo. Bet tai
toks turėtų būti labai nekoks jausmas, kai tu atrodo ne taip seniai ir ryte bandai tvirtinti. Ja, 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 tave į peržiūrą kviečiu Prienai. Nu, dabar mes nieko prieš Prienus, dabar mes aš nieko blogo nenoriu pasakyti. Ne, kažkaip nebuvo to jausmo, kad ten, o, čia mane tik Prienai į peržiūrą kviečia. Nu, tas mes nebuvo. Nu, jeigu jiems taip yra, jiems taip atrodo, okei, okay, nu, aš nuvažiuosiu, pasitreniruosiu, palaikysiu tą formą. Aš visą vasarą laikiau tą formą, nes to, kad reikėjo kažkur, nu, kažkam pasirodyti po to kažkur. Tai aš jau žinau maždaug, kad tai bus. Kad galbūt į peržiūrą, kad būtent tik į peržiūrą, kai aš galbūt to nesitikėjau iki galo, bet, nu, ką darysi, važiuojam. Važiavau ir važiavau. Ir po to pamatė treneris, kad visai normaliai viskas yra. Pasiūlė Prienų ir tada pasiūlė Lietkabelis ir pasirinkau, reiškia, gerai. Bet tu nespėjai ilgam prarasti to tokio, nežinau, tikėjimo, kaip tu sakai, va, tai gal jam... Ne, aš visą laik savim tikėjau ir galvojau, kad aš vis tiek galiu bent jau šitam LKL lygį žaisti, aš tikrai galiu galvoju, nu, padirbsiu ir pažiūrėsiu, ir, nu, pasirodo taip gavosi. Žinai, jeigu ką, gal pačias esi Dzūkijoje padarysi? Jo, nu, va, dar ir tu pačiu irgi su Dzūkijoje, aš nekėjau to mačiu irgi metu, ten Chomičius buvo treneris, irgi buvo kalbų, kad, žinai, Dzūkijoje nuvažiuoti irgi. Tai va, ten nebuvo taip, kad ten jau visiškai ten galvoju, vis tiek gal kažkaip prigysiu. Panevežiu, tas šansas, šiaip jau dabar žiūrint į tavo karjerą, kur tu dabar esi, ką tu praėjai per tos porą metų, toks turbūt kertinis tavo karjeroj, vienas svarbesnių. Taip, taip, tai kertinis tikrai. Jeigu į tą pasmę jau žiūrint taip viską išėlės, tai jisai, kad tas, kaip sakyt, kaip atsispirimo taškas, tai nu, labai geras dalykas buvo. Tas pirmas sezonas, ten, kai tas covidinis, ten, kur nutraukė kovo mėnesį, tai tas irgi geras jau sezonas buvo, ta prasme, po truputį įsivažiavau, jau žiūriu, kad ten ta komanda visai faina, tokiais gerai susižaidėm ir čempionų lygo ir panašiai, tai tas toksai atsispirimo taškas labai geras buvo. Panevežiai, žinai, kas tave, nežinau, pirmas taip užsimanė tave kviestis komandą, ar čia Putlio idėja, ar čia kovoja? Buvo tiesiog, kad Berosinovėsas, ten toks buvo neribos su ta trauma, reikėjo ten, kad ir truputį ir pirmų pabūčiau, ir truputį antrų pabūčiau, ta prasme, pozicijom. Tai pasikvietė tokio kaip skilių užkamšytoje, nu ir tapau vienas iš tokių, kur nu, vis tiek daugiau žaidžiau ir daviau naudos komandai. Tai vat, ir ačiū treneriui Čenakui, irgi galima taip, jis irgi geras vyras, geras treneris. Irgi griežtas. Nu ir griežtas, bet jisai kitoks yra, jisai Balkanas, jisai, bet yra ne balkaninis, kaip aš sakau. Kuo apibūdinga? Kaip jis labiau vis tiek yra, ne toks griežtas, kaip Balkanai dažniausiai būna. Jis vis tiek yra toks labiau žmogiškas, galbūt dėl to, kad jis yra žaidžęs krepšinį profesionaliam lygiai irgi tas prisideda. Jis jaučia žaidėjus ir už juos stovi, kaip sakyti. Nu tai irgi čia va tokie dalykai. Susideda. Šiaip Panevėžy, tu realiai per metus labai didelį tą šuolį padarai. Ta prasme, kaip ir neveltui tą užpėtą progą. Ai, čia praeitais, jo, jo. Kaip manai, dėl ko taip staigiai viskas vyko? Tai esu minėjęs, gal čia nėra taip, kad staigiai. Aš jau ten atsitraukiau covidinį sezoną, jau šiau tada pradėjau geriau po truputį vis žaisti ir... Nu, man pasirodė, kad galiu, tai... O tas pas, kadangi treneris ir kitais metais buvo iš karto Lietkabelį, likau. Eurocupas pridėjo labai daug irgi, tai čia irgi galima tą pridėti, tai viskas susidėjo vieną, tai tiek pasitikėjimas savim, tiek pasitikėjimas treneriui, tiek Eurocupas, tiek minutės didesnės išaugusios, viskas, tai viskas ir susidėjo vieną. O tai jau tai, kad Šanakas yra turbūt labiausiai tavim tikėjęs treneris, šiaip apskritai, ne tik dėl to, kiek laiko duodo, ar ko, kiek turėdavo? Šiaip jo, mes jo gerai sutardom tos du metus, tikrai nieko neturiu, nei prieš jį, tik už jį, galiu pasakyti, tik tais gero. Tai. Mes kažkaip nežinau, jis mane perprato, aš jį perpratau, ko jisai žinojo, ką iš manęs gaus, aš žinau, kaip su juo dirbs maždaug, tai viską, aišku, būdavo, ten susinervavimo visokių, bet geras laikas buvo. Kiek tau smagu apskritai buvo tą sezoną jaus, kad tu iš tokio suolo vipinių tribūnų žiūrovo tampi lyderių komandos? Ne šiaip žaidėjai, kuris ten gauna šansų, bet lyderių. Tau tai kokias emocijas davė, kiek visko? Čia kaip mėgstam pajokauti žaidžiantis fanas. Ne, nu tai tiesiog, nu smagu labai buvo. Tai nežinau net kaip įvardinti, tai labai geras jausmas, tai net nežinau. Tai va. Nemoku net įvardinti kitaip. Bet tu ten natūraliai priėmė, nebuvo tau kažkas tokio įspūdingo tas sezonas, kad nežinau, va čia aš jaučiausi... Ne, tai žinau dėl ko taip vyksta tiesiog, natūraliai tiesiog, nežinau,
Aš vis nemėgstu sėdėti, kaip sakyti, irgi vietoj. Nu, aš man neužteko taip, kaip žaidžiau praeitais metais. Aš noriu daugiau, tai aš noriu padėti komandai dar daugiau. Tai treneris, matau, kad pasitikė, tai ir varau. Šiaip, kai tampi iš tokio žmogaus, prieš kurį ten gali kiti dominuoti, ne, šiaip esi jaunesnis, ten toks yeah. Tavėl kailė, tampi to, kuris pas killerių gali būti aikštėje, yeah, ne, daug pasitikėjimo savo jėgom ir tokio pasimėgavimo, ir kad va, mano darbas atsipirko, žinai, tokie momentai vat, prieda kažkokie. Jo, tai be abejo, tai tas visas, nežinau, tas įdėtas darbas, tai labai gera, kad taip gaunasi. Tai, kokių turi epizodų, kurie va, tau atsiminė, kur tavo individualiai vat, tavo emocijų daugiausiai davė, ar metimai, blokai, aš nežinau, tai čia gal mano tokia gal gynyba tokia, gal aš niekada nebuvau tas, kad ten labai jau ten gindavus ir panašiai, bet tiesiog atėjo laikas, kada pradėjau ir ta fizika galbūt leido. Ir aš džiaugiuosi už savo fiziką, kad man leidžia tai. Ir tas pasitikėjimas gal savim, būtent, tai kaifuoju nuo to, kad pasitikiu savim ir kad nebijau ten tą prasme. Taip, aišku, būna ten straglini, bet čia visiems būna, bet nu, svarbiausia, kad nebijai kažko prisimti. Tai vat. Turi gynybinio epizodo, vat, kurie tau pačiam tokie įsiminti ne. Oi, tai daug labai buvo. Negaliu pasakyti, tiesiog perimtas kamuolys yra labai smagu. Nu, tiesiog, kai varos ir nežinau. Bet kažkas konkretaus, vat, iš konkrečių rungtynių. Jeigu konkrečiai, tai net nežinau, blemba. Dabar gal buvo prieš tą Žalgirį irgi smagu, ten koks blokas uždėtas, ten perimtas kamuolys iš Lekavičiaus, nu, iš kur Lekavičiaus labai dažnai neperima kamuolių. Yra tokių dalykų, tai va, tai nežinau, tai man smagiausia yra tai, kai būna, kai varosi žaidėjas ir nežinau, kaip ką daryti, žinai, kaip, ar, tipo, nu, beviltiška. Tada tu žinai, ką su tada aš žinau maždaug, ką daryti. Nu, tai va, tai man tas geriausias jausmas, maždaug, kad jis jau ten visi uždengti, jisai pas varosi, ten sustoja, nu, tiesiog, va, nu, tas malonu, tai va. Ir aišku, po polime malonu, tai tritaškis, tritaškė bomba, malonu irgi. Ne, nu, tai smagu, tai va. Bet tau daugiau. Tiesiog smagu žaisti. Bet tau malonumo daugiau iš gynybinio epizodo ar iš puolimo epizodo tavo? Manau, kad iš abiejų. Vienodai, bent jau man. Galbūt sakytų vieni, kad ten vienim dėjimai, ten kažką, aš nu, nesu tas dėliotas krajūnas, tai negaliu pasakyti apie tai. Tai man gynyba ir tuo pačiu puolimas. Bet tu jau tik, kad šiaip šiais laikais daugiau gal anksčiau būdavo postis, kad ten už gynybą pinigų nemoka, žinai, yeah. Kad dabar labiau vertinami vis tokios savybės. Nu, ačiū Dievui, tai gal sumokės kada nors. Kas nors pridės prie algos kažkokį už gynybą tiek, tai blogai gynys tiek. Minusas. Nu, aš tik taip jokauju, bet nu taip, tiesiog būtų nu, smagu. Kai kurie iš minuso, neišėjai, tu turėtų primokėti komandą. Daug dieve, kad tai būtų ir žiūrėsim. Tikiuosi, kad dar auksiu, nes aš noriu aukti dar kaip žaidėjas. Tai. Tau reikšmės turėjo tas labiausiai patobulėjusio žaidėjo apdovanojimas? Tau šiaip, kaip tu nu, sakai, kai tu niekada nebuvai talentingiausias, perspektyviausias, toks, kaip sakyt, nežinau, niekada nebuvai tarp ten kažkių dominuojančių, o po to gauni labiausiai patobulėjęs. Nu, gal pasakysiu taip, gal paglostė širdį. Taip, tai va, tai tas paglostė širdį, bet ten, kad sureikšmint labai ne, bet tiesiog reikia dar daugiau dirbti. Reiškia, tu įdėjai darbo, tau sekasi, tai tu dar daugiau dirbk tada. Nu, tai dar gal pasiseks. Kitu gal kada lygia. Gal kas nors dar iškris. Tau nebuvo keista vasarą, kad Lietkabelis gal netokį didelę iniciatyvą rodė tave iškirti? Žinokit, ne, aš manau, kad jau jie buvo, jie ten visi, man žinau, irgi aplinkų visi klausinėjo čia, kodėl kas, bet aš manau, kad jau jie susitaikė su to, kad aš išeisiu, kažkaip nežinau. Nu, man taip atrodo. Galbūt ten būtų kažkokie ten galbūt ekstra remėjai, kokie atėjo, dar kažkas galbūt ten, vis tiek, nu, vis tiek jau pradėjo žiūrėti ir savo gerovę, pinigų prasme. Taip. Ir pinigų, ir žaidimo, tai, nu, mes ten daug nešnekėjom tą temą, ten su mano agentas, su, tai jau čia, jo, reiktų klausti. Bet tau buvo turbūt šitą vasarą praeitą tokia, kur viena... Galėjau manęs kažkas... Taip, būtent, galvoju, kol tu neturėjai sėdėti ir galvot, pakvies, ja. Nepakviesi peržiūrą, nei no, peržiūrą, ja, ja. Žinai. Nebent į Kiniją, į peržiūrą, no. Tada kažkokie... Nu, kur taps žavesnis gali būti, kad, ja. Nu, dėmesį parodys kažkas, nu, taip, ir turbūt taip, ir neblogas komandas. Šitą vasarą, ja, buvo, aš labiau koncentravausi realiai labai gerai šiaip, kad galvosi taip, nes aš koncentravausi ant kitų dalykų, ant vestuvių reikalų ir panašiai, ant kelionių ir tai. Ant darbo individualiai. Nereikėjo nieko, dabar galvot papildomą. Tai vat. Tai vat.
Bet stipriai vat vasarą pakeičia visas emocijas ir mintis, kai tau nereikia galvoti, kaip tau darbą susirasti. Čia labai, labai gerai. Piški atrodo, bent jau gali atsipalaiduoti nuo to krepšinio ir darbo. Ja, gali, jeigu tu tarkim nedarai kažką su krepšiniu, tai gali atsipalaiduoti nuo to visiškai. Nes to, kad būna vis tiek, jeigu tu nežaidi, tarkim kažkur ten vaikštai su kažkuo kalbi, tu vis tiek galvoji apie tą, kaip tu, nu gal kažkur čia darbą reiks gauti. Bet tu turi, kad galai tą savybę. Gal kebabinį, kur nors padirbti reikia papildomai. Nu žinot, čia... Sinalno kebabų jau skamba, ja, ja, ja. Nu, pjausti tu mėsytę. Nu, tai va, tai... Tai va, nereikia galvoti, tas labai gerai yra. Prasivalai mintis tiesiog. O šiaip vat po treniruočių, po rungtynių, tu tas žmogus, kuris sugeba atsipalaiduoti nuo krepšinio ar tau? Jo, jo, aš tai stengiuosi negalvoti. Šiaip, ne, aišku, būna visko, ten žiūri video, būna iš karto ten kažkas, kas gerai, kas blogai, būna, būna visko, įvairiai, įvairiai. Negaliu sakyti, kad visiškai atsipalaiduoju, nes tai būtų netiesa, bet mėgstu, kaip sakyti, irgi visiškai negalvoti apie tai. Stengiuosi. Dažnai iš ir savo video analizai, vat pats savo nebūtinai, kad tau treneriai, žinai, paruošė. Būna, taip, būna, taip, taip. Ten noriu dar labiau tobulėti, žiūriu, ką blogai darau, kaip čia pasivaryti, ką padaryti prie šitos užtūros, prie kitos. Nu, čia jau kiekvieną individualį, nežinau, kaip kas ten žiūri, bet gal kai kurie bendrai žiūri, kai kurie taip, bet čia jau aš jau savo jau pasilieku šitą. Po kiekvieno rungtynio ar kartais tik tai? Dažniausiai po kiekvieno, šiaip. Savianalizė tokia. Nu, tokia savianalizė labiau psichologiškai panašiai. Sakai, kad vasarą palsėjai, pakeliavai, ką gero matėjai, ką gero veikiai. Tai pas mane šitą vasarą tokia buvo, kaip ir sakyt, pakeliavau po vestuvės. Buvo daug vestuvių, tai nemažai draugų. Kiek kilogramų po vestuvių visų buvo? Ne, nebuvo daug, bet buvo daug vestuvių. Tai nenoriu plėstis daug, bet pakeliavau, žodžiu, po vestuvės. Pats savo turėjau, tai tikrai buvo smagi vasara. O užsienis spėjai pabūt? Ne, užsienį šią vasarą nebuvo. Kitą vasarą išvažiuosiu normaliau. Toli? Manau, kad taip. Reikės atsigrėpti, ne? Jo, bus kitaip, kitokia vasara bus. A, šiaip tas, kur po Europą daugiau keliaujantis, ar tu mėgsti ties toli? O aš dar nesu toksai prikeliavęs daug, tai negaliu sakyti nei, kad apie Europą, nei ką, bet noriu išbandyti visaip. Ir taip noriu išbandyti. Ir kažkur egzotiškai, ir po Europą pakeliaut, nežinau, būtų smagu ir taip, ir taip. Šiaip, va, tavo tokia, sakai, vasarą ir dirbi, ir individualiam darbui mėgsti skirti laiko, tavo rutina vasarinė ir apskritai sezoninė keičiasi darbo, papildoma būtent, kam tu daugiau dėmesio skiri, su kuo tu gal su treneriais dirbi, nežinau, kaip tavo visą tai atrodo? Tai taip, nu tai samdomis trenerius individualius, dirbiam su geras draugas mano Radzevičius yra, tai su jo vasarom dirbam. Einam ir krepšinį, ir fizuką. Kačialką. Kačialką, į štanginę einam irgi. Štango pakilnot, pabėgiot, pašokinėt ir, nu, tai va, dirbam su treneriais, tai ačiū ir jiems, tai. Darė Saučina, Vytautas Zapalskis, ačiū. Kreditai. Na. Ačiū, kreditai. Tai va, jiems ir va, tai va. Procentas nuo kontrakto būsimo? Ne, gal taip ne, bet jau mes ten susimokam jau ten individualiai. Nu, akivaizdu, kad ne, lašiniais. Individualiai, nu tai va, tai ja. Nesu šypsena susimokė. Tai va. Tu mėgsti šiaip kačialkai dirbti, ja. Ar mėgsti? Taip. Mėgsti. Stiprus esi, ar mėgsti? Esu vidutiniokas kol kas, taip. Aš savo turiu sakyti, esu vidutiniokas. Savo, o gerai, o komandos ryto kontekste, kiek jėgos pas tave? Normaliai, vidutiniokas. Sakykim taip. Pa, Vaidai, ar jis meluoja ar ne? Nu, esu... aš manau, kad tu nusivertini dabar. Nu, taip, aš specialiai. Specialiai. Kas stipriausias pas jūs? Kas pas ką jėgos daugiausia? Nežinau. Nu, pas tave gerai esame, supratau. Ne, šiekavai, ne pas mane, tikrai, taip, pas Kevičių daug jėgos pas buvo, tai čia yra tų krepšininkų. Viskas gerai. Kokio sezono su ryto komanda šito norėtum? Koks Gero. Būtų idealus scenarijus? Ne, nenoriu prisišnekėti tikrai šito, bet noriu pasakyti, norėčiau gerą. Tai... Kas tau yra gerai? Oi, čia dabar... Filosofinis klausimas. Provokacijas. Filosofinis klausimas. Viską laimėti yra gerai. Tai žinai, tai. Bet nu, ne visada tai bus. Tai vat. Ko labiausiai, vat iš šono, vat žiūrėdamas ryte, ko norėtum gal palinkėti visai komandai štai ir savo. Ramybės. Ne, nu, iš tikrųjų, tai, nu ką, vyrai. Ne, iš tikrųjų, tai, kaip sakyt, visi žaidimo noriu palinkėti, nes dar vis ieškome savo žaidimo.
galbūt jau po truputį viens kitą pažįstam labiau, tai tos žaidimo dar geresnio, tada be traumų, kas yra labai čia dabar mums negerai. Ir, ką žinau, sėkmės reiktų daugiau, truputų, kad trūksta ryto į sėkmės bendrai. Tai vat. Tu praeitą sezoną čia nebuvai, bet šiaip tu metu atrodo, kad Žibėnas kardinaliai pakeitė komandos veidą. Šiaip kaip va, tu dabar apskritai ryto veidą apibūdintum, tu komandoje esi buvęs kelis etapus. Koks dabar yra komandos veidas, kaip tai matai iš vidaus? Svičiovo. Ne, šiaip nežinau. Ne, nebloga šiaip. Nu ką, žinau, negaliu apibūdinti, koks tai yra veidas. Tai labai gerai, kad yra brandulys lietuvių. Tas, nu, tikrai pajėgių lietuvių LKL mastais, tai yra vieni pajėgiausių lietuvių, tie, kurie nepateko į Žalgirį, tiesiog, tarkim. Nu. Tai vat, tai brandulys lietuvių ir aplipdytas gerais užsienio žaidėjais, tai tik, ačiū Dievui, nu, tiesiog noriu, kaip ir sakiau, palinkėti be traumų, tai va tas, tai, nežinau, tas veidas, tai mūsų toksai, nežinau, negaliu dabar pasakyti, koks tiksliai tas veidas dabar mūsų. Kol kas dar neišsiryškinom, o, nu, pamatysim dar, aš manau. Žibėnas turbūt tavo vienas negriežtesnių trenerių turėtų, dabar mes ne tokios griežtos jau... Kitoks, jisai, taip, jisai kitoks jis treneris, jisai naujas stiliaus treneris, bet matom, kad jis tinka dabar šitam stiliui, kur dabar Europa po truputį vis dažniau žaidžia, tai matom, kad tinka, tai reiškia, viskas gerai. Tai kol kas tai geri žodžiai apie jį. Tai ką, gerai, ačiū tau. Mamai linkėjimus gali perduoti. Mamai, tėčiai, seneliam, žmonai, ačiū. Ačiū visiems žiūrėjusim, iki. Ate. Sibet lašybos. Neatsakingas lašimas gali sukelti priklausomybę.